Taigi sveiki visi, čia Fuxeris ir sveiki atvykę į naują epizodą. Šiandieną matysite, kaip policija po priedangą bandys sugauti mašinų vagis. Tai ką, paspausk laiką, prenumeruok kanalą, prisijunk į Onyx serverį ir einame tiesiai prie video. Ką tu nori? Nieko, ką tu nori? O ką tu nori? Nieko, važiuoju, mašinų. Mašinų piknant? Tai važiuojam kartu. Važiuojam. Paleikam ten treperį. O tai čia ne tau? Ne, nukėliau. Ai. Čia škūds. Nežinau, gal žinau, kur arderus naus. Ak, suraistų labą gretų mašiną, sak, daug pinigų daug. Aha. Ir kiekio paėmės buvai? Nu, kiekio. Venta kukiai. Ne pareigūna? Kur? Panašus į pareigūną, jūs jau mašėm pareigūnų tokį. Ei, buvai tos mašėm. Tas laptopas tai čia nepričiom. Nu, jūs man žiūri, jėkis. Aš čia gameriai. Gameriai, jo, čia lošiam tą Robloxą, kai... Terrarija. Jo, Terrarija žaidžiam. Apsispręskit Roblox ar Terrarija. Abudu. Ai, abudu. Jo. Paliambam, nu čia suraskit mašiną, lupikinsim, čia nesunkia, aš jau kiaušinin 10 pavogė, gal daugiau. 10 mašinų pavogė. Taip. Galimai pavogė ir iš tikro pavogė. Nu, iš tikro. Ai, iš tikro. Čia nie sunkiai važiuoji, žinai. Jo. Op, op, 1, 2, 3 ir išvažiuoji. Kada padarėjai šiandien? Ai, daugiau niekai, žinok, tiek mašiną spėjau nupykti. Ai, mašinas, ane? Nu, nu, šiaip tai ne nupykdėjau, bet gerai. Jau, kad pareigūna, ko nors sakiau. Net važiavai iki departamento, prisipažinai viską pats. Tai čia. Ai, koks skirtumas, anam. Žia, aš taps iškusiu nieko nerasi. Bet atdrais peilį, žinok. Žinai, lašinėm pjausit, iš tokį įsitraukų, žiek, op. Paslėp peilį. Nebijok, nebijok. Nu ką, nebijok, jūs įsitraukęs peilį? Tai čia, nu, aš tik parodžiau, kaip peilį, tur aš lašinis pjaustau. Bet tai tu toks matau, toks biškį, aš galiu tai vadinti šachmatas. Gali. Gerai. Na, kompa, pasukis bachūrą. Aptarsimės. Ko aš jums galiu pasiūlyti čia? Kokį triuką parodė? Triuką? Triuką. Lemba, kokį čia triuką? Ne, nesmirdink čia, jo. Aš sakyčiau, backflipą nuo stogo. Lemba, kapčiau išlėti, palauk. Oho. Aš neužsimūšu. Ne. Tai mano končia, atbolėjai saltą šuot? Jo, atbolėjai saltą, nusileis tada ant kapoto. Ant kapoto nusileis dar? Jo. Lemba. Oi. Nesiseka, matau jam. A, nu ir gerą triuką. Nu, davai. Nu. Žiūrėkit. Ai, blamba. Tai netikylis. Žiūrėkit, dabar atėkit jūs abodu. Nu, davai. Žiūrėkit, dabar nusileskit čia ją, pačią abodu. Suskaičiaukit lygi 10. Lygi 10? Pamatysit vėjim bairį. Jo, bet tortinu lėpti abodu, čia už kompus. Gerai. Buvo. Gerai, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Žinok, pigis mašina malai. Su, taip greitai? Jo, grįžiu tik tais važiuoju. Kur? Seni, kaip tu taip sugebėjai? Oh my god, bro. Gerdėk. Tu, svolačiau. Droitės. Įvažiavau, konstrukcijų sako. Aha, baidžiai, su bairistas. Ui, sorry, seni. Bet jūs žiniai pykstas, jums mašiną norėjau atgal atvežiu. Aha. Šį video remia Zap Hosting. Zap Hosting teikia pigias bei kokybiškas serverio hostingų paslaugos. Čia galite rinktis daugiau nei 100 žaidimo hostingų. Ar tai būtų Minecraft ar FiveM platforma, taip pat verta paminėti, kad tai yra oficialus FiveM partneris. Tad jei norite susikurti savo roleplay projektą, galite tai padaryti čia. Jeigu kils klausimų, Zap Hosting turi keurą parą veikiančią pagalbą, kuri jums padės su bet kokiais klausimais. Taip pat savo užsakyme panaudokite kodą FUXERIS, kad gautumėte 20% nuolaidą. Visos nuorodos bus video aprašyme. Yra kažkas. O, yra. O tik nelipam kol kas. Ai, yra tam Lamborghini netikriam. Mercedes'e yra. Mercedes. Kur purtau? Tu purtaisi visas, nu. Šalta? Žaiktų juokus, dėdė. Nu, aš matau, kad purtaisi. Blablablablab. O kiek čia gauni iš to išrinkimo? Nežinau, pirmą sykį atvežę sakavo, pabandyk iš tai bandysiu dar. Gal tavo bandymas nepavyko. Kaip sakai? Nieko. Tak. O tai kodėl pabėgo čia su Lamborghini, kur atvežėjęs buvo? Čia tavo koksai draugelis, ar čia koks... kas? Kažkoks iš miesto, sako, reikia užsidirbti, sako, va čia varinkai. Ai. Tai kur čia ta šrotas? Žinojai, kad čia aro mašino šiandien. Kuri? Kokia aro? Nu tai... Gerai, stojam. Jis aro, buris. Keliam rankas. Aras. Jis tave, tu aras? Ne. Oi, nu jau galvoju, ja, aras. Ne, čia mašina. Važiuoja, vairuotas įtas. A ne, davažiavai pats. Tokį lavoną tampu. Seniai, mes dabar esam viduryje nusikalstamos veiklos sukūrio. Ir nieks nežino. Bet jeigu dabar įsigėstumėm pastiprinimą, kad čia visus susiemtų čia. Kas suskaminam ekipažam, visus apsupažinai, susipakuojam. Galim bandyti. Davai, tada seniai. Tai čia reikia atvažiuoti iš karto, laipinam visus ir visą. Tai jau. Eko 8 ir yra laisvo ekipažų.
10-15. Atvažiavom į mašinų ardymą, čia beveik kiek žmonių yra gal? Gal 10 mašinų? Norit susipakuoti visus? Susiam. Iš tos pasiimsiu malūnus, ar ne? Malūnus tarklis dar bus. Ilgai jūs šitą dirbsit, nes mes norim irgi išardyti šitą. Tai ką, aš tai treti galėsiu, treti bus. Ketvirti aš dar laukiu. Pažiūrėkit, kokį aš pavogiu. Kaip jūs imtam? Tai tu pavogiai? Aš pavogiu šitą va, Lancer. Evo. Iš kur pavaizdžiui? Palauk, nusimk kaukę, atrodo, tos tai kažkur atsimenu. Helikopter. Tu pavėdė, koks helis? A čia tikrai iki baro pareigūnų? Baro, čia oiktų naktus. Mažutau. Prašau vyrą, šveškit. Sėsk. Važiuokit. Važiuokit. O kur tie nuvarė? Kur dar kiti? Vyrai, jie susėdė, važiuokit įlendinant. Į kalnuose vienas, vat man to vieta. Bandau pasigauti kalnuose tą. Čia policijos mašina. Sveikas atvykęs. Palo, čia policija? Ne. Oik, tu čia bus tavo Uberis į kalėjimą dabar. Pažinojai kažką iš šito situacijos dabar, kas čia buvo. Tai čia dar viršų. Matot per termovizorių, kur kiti? Ana, vienas kilo į vartą. Ir čia virš. Tai jam gatvės tu gaudai mus? Eik tu nuo. Dar gaudus tą šipą? Nematau aš jo dabar. Aš turiu vežiną. Kur jisai? Jis ir važiuoja link paleto. Tu jo nusileisim. Kolega, žmonės važiuoja. Aš galvoju, kad jisai kažką gaudo, žinai, aš nematau to. Sako, į kalną kyla. Privažiavau, sako, ai čia tu. Vilnius atsargiau. Great Ocean. Atnaugi lokaciją, kolega. Tuos Santos važiuoja. Gadišė, nemažiai. Prisijungit kažkas nesu Helios. Prisijungiu. A, tai išmilti bėzą su kujom. Yra, matai, tu nelėsi. Matau. O, raptorius. Matom, raptorium. Jo, aš oranžins. Tris žmonės yra. Čia lipsi. Sis. Šaudo? Nusiau dabar, kada čia. Ne. Stok prie vairuotojo. Aha. Jo, apskendė. Ai, pasigavot, vyrukai. Lipam. Išlipat. Nu, lipat. Ta susirakink tą, kur sėdėme. Jo. Išlipi trys! Išlipi ir tu iš mašinos, susirakinsim tą, žinai. Nesipriešim. Dėkime, kolega su malonus pradė pasiemę. Palauk, viskas. Tai yra poteka mašinų, užsirakinim. O, gaudom. Pažaudom. Jūs palaikykit. Palaikykit. Važiuok. Nepagausim mes jo. Ta link Los Santos pusė. Važiuojam. Tu gaidys. Dešino apsivertė. Po kairį. Sulindu. Helikopteris privažiuok, kada čia pasportuoti. Stojam! Lauk, pagausim mes jį ant kojų, mes tik stiprūs. Stojam! Palauk, pavargau! O je, nešauk tu į tą vandenį, ar? Ne, alu. Jau nepersis. Ne, nu jo, biški jo. Fuh, tu kurmi. Skauda. Pavargau, blemba. Pavargau. Eini čia. Paskėsi. Eik tu šik. Bet tu gerulis, kada čia taip niurka, vandenikai negali net plaukti surakintis. Aš noriu pasakyti, kad mes visus turėsim pradinti. Susitarsim gal kažką. Čia šitas surakintas sėti ant šo. Gerai, varom, kruočiu. Varom. Jam ten? Ne, pas mus netilps. Numas 76. Judam, kolegos, į departamentą. Tai kai vyrukai čia dabar, kaip čia tai pasitiko? Ai, kažkaip galvojame iš pradžių namus. Mes tai pardavinėjom. Visą laiką buvom jūsų panosi, jūs net neužudyt mūsų. Kai pamatėm tą helikopterį, tada jau kažką. Nu nieko, tik tai kaip čia ta bausmė, tai tik mažiukiai tokia bus. Nuo 50 iki gyvenimo galo. Oi, ką? Reikia, kad privažiuotumėt prie ligoninės. Kažkas vienas medikas. Pirmą pagalbą suteikit visiem. Kas nutiko jam? Nu surakinau, žinai, tas tik tai blemba, pylė į balą galvą, vyrukas. Dar kaukę naimausiu šį. Greitai daug čia tą kaukę savo. Dar galvoju, iš tai jis atimt teises, nes vairuot nemoki, žinai. Aš nevairu, ai, okei. Ai, okei, esi. Duk čia. Stoji! Ne, vis tik nebūt. Stok!
sustoja. Važiuoju, lė, lė. Duodi savo tas rankas. Privažiuok. Duodi. Pravedinimas, na. O tu ten neiškrisi? Ne, aš subinai rėmės. A, targa. Aina. Tu rankas iškiš per grūtų. O, ačiū, kaip fainai dabar su rankom galiu. Tu už tai, kad pirmai čia bėgai. Ligoninė. Ne. Vaik, atgal. Atgal į skylę. Atgal į skylę. Dabar tu liukai čia su manim užakintas. Niekur neišėjusi. Tu ilgiausia lasdų. Nu, koks pasiteisinamas dabar tau? Ei, ieškom detalių mašinai. Tam, Rolex. Kam? Mašinai, nu. Rolexui. Rolexui mašinai. Tai čia Rolexas perėjau, neapsimoka laikrodžius gaminti dabar jau jiem. Ant mašinų perėjau. Jo. Ai, ką čia daryti tai? Dabar žiūrėk. Jis turi pasakyti gerą prikolą, kad jis prajuokintų, kad jį paleistum. Tokia kaina. Bet čia tas pat, man atrodo. Skelb. Kodėl juodaodžiai nežaidžia šaškiam? Nes balti pradeda. Kuriai prasme pradeda? Bro, you not a thinker, you not a thinker. Kus čia? Tai ką jis padarė? Viešoj vietai. Žiūrėjau tavo brolis. Žiūrėjau balaklavą. Džiai, vaik. Tu na, kus čia dabar? A, tu pagalvojame. Oi, kus. Jis taip parkavo vaiktą. Gerulis.